16-metę merginą žiauriai sumušusio ir išžaginti mėginusio jurbarkiečio byloje taškas dar nepadėtas. Prokuratūra nutarė skųsti Tauragės apylinkės teismo sprendimą. Ašaras per posėdį braukęs smurtautojas vakar sužinojo, kad į kalėjimą nesės. Teismas jam skyrė lygtinę 3 metų ir 4 mėnesių laisvės atėmimo bausmę, nors prokurorai prašė teisiamąjį pasodinti į kalėjimą 5 metams. Prokurorai pasigedo 18-mečio įvykdytų sunkių seksualinių nusikaltimų vertinimo ir suabejojo jo nuoširdžia atgaila. Smurtą per moksleivių vakarėlį kaimo turizmo sodyboje patyrusi mergina 2 mėnesius buvo gydoma ligoninėje, kurį laiką ji negalėjo nei kalbėti, nei valgyti. Merginai buvo atliktos 2 sudėtingos žandikaulio operacijos.